Na ką, sveiki vėl sugrįžę ir nutikom šiokių tokių problemų. Atrodo, viską pasiruošiau, viskas atsinešiau. Kažkaip nebespaunina Blaze'ų, nesuprantu, kas čia buvo. Nulupau visus blokus. Nebėra spawnerio. Pradėjau kasinėtis, va čia matot mano inventory nether brick. Nebėra, galvau, gal nematomas, arba gal koks blok update'as reikalingas. Niekur nėra, va čia buvo Blaze. Lemba, visą darbą iš naujo reiks padaryti. Susiruošiau, važiuokit. Susirašiau stauną, susirašiau redstauną, pistoną, turiu savo kažką, palauk, neįsidėjau, na, beveik viską įsidėjau. Turiu slime ballų, bent jau turėjau, rozą turiu, turbūt hatai mano bus. Žodžiu, viską buvau susiruošęs ir plemba, nebėra spawnerio, kažkas numainina. Žodžiu, man teks dabar iš naujo ieškoti, iš tikrųjų iš pradžio aš čia dar tada pasikasinėsiu, tiek to jau velnis nematė, vis tiek nether brick anksčiau ir vėliau kažkokiam statiniai prireiks. Šiek tiek šnekėjom su Hebra apie kitų spawnerių kūrimą, tai šnekėjom apie nether world, kaip čia, ne nether, o endermenų. Iš tikrųjų yra pati geriausia pagal pagavimo procentus visokius, bet iki jos, kol surinksim visus resursus ir panašiai, šiek tiek užtruksim, nes tam biški daugiau reikia resursų, o aš čia, blemba, mes neturim šitam netherį tokios, kad vat ateini ir iš karto visas nether fortress iš karto visas vienoje vietoj, čia dabar reikia klaidžiuoti, ieškoti kažkur, jau čia bus kur nors ten toliau paėjus vat į tą pusę, gal tenai kur nors rasiu, nežinau, nu tai žodžiu. Kankinės, juolab ten buvo labai patogus kelias, aš buvau taip tiesiai nusikasęs viską, nu. Bet ir kam prireikia to padaryti, na nežinau, gal įsiaiškinsim, na jeigu neįsiaiškinsim, tai jau tiek to, na. Gerai, kad aš dar nebuvau pradėjęs statyti spawnerį, nu tai įsivaizduokit, pastatai pilnai spawnerį, visą su visom, su viskuoti, visų narvų ir dingsta spawneris. Ir kas tada, nu tarsi, tu sugaišai ten jau porą valandų vos, ne, žiūrint, aišku, kiek darbo įdės ir kokį ten spawnerį darys ir gal pirmą ar antrą kartą, ar kada ten dirbi, bet, nu, žodžiu. Ką aš galiu pasakyti? Tragedija. Nieko gero, tai va, aš tada pasiemu šitą savo chestą. What? No! Nu, bent obsidian atgavom. Tai žinosim, kad negalima su efficiency 4 pikeks. Nu, gal ne šitą reikia visą šlamštą nešti. Pasiimsim, tiek to jau. Gausim visą imtis. Ai. Dabar svarbiausia, nemirt su visais resursais, ką turim. Nežinau, kurią vietą reiks nusinešti, kad paskui nepamiršti. Nes, wow, tikrai aš nesitikėjau. Tai jo, aš nežinau, kaip čia man dabar daryti. Čia tikrai nebus. Na, bet kam prireikia to padaryti? Pasiruošim kardą, nes čia gali būti Wither Skeletonų ir aš užsienčiantinau kitą kardą. Užsienčiantinau vieną su Looting 2, užsienčiantinau vieną su Smite turi ir ten dar kažkokių, ten knockback visokių buvo. Ir gavom iš šalniuko tą pikeksą. Kaip jis ten Silk Touch 1, kur yra, tai man jo labai reikės, ypač kai dirbi su stiklu, nu jo, dabar čia Nether kaip ir nebeliko šito Fortress, tai galim sakyti, aš dabar turėsiu iš naujo visą darbą daryti, tai jaučiu kitą pusę visiškai žemėlapio ir ieškosiu. Nes šitą, kol radau, praėjo ganėtinai nemažas laiko tarpas, aš turėjau jį, na, prasikaisti, aš nebuvau tas žmogus, kuris vienas iš pirmųjų čia serverį buvo, kad žinočiau, vat, to vietoj buvo toks spawneris, to vietoj buvo toks ir panašiai, arba fortress ir panašiai. Čia visai neblogai galim gravel surinkt. Ir Nether Quartz, kaip visada, yra smagu turėti. Nu, aišku, mano pikeksas jau dabar per daug kaupy. Kodėl čia taip apšvito? Kodėl čia taip apšita? Iš tikrųjų, man apsimokėtų šituos kastis su Silk Touch, kadangi jeigu aš juos padarau į blokų formą, aš jų nebegaliu padaryti atgal į Nether Quartz'us. Ir šitie Nether Quartz'ai yra naudojami įvairiuose receptuose, tai galbūt vėliau jų net bus dar daugiau visokių receptų. Tik kol mes čia esam, tikrai aš galiu pasiekti. Tai žodžiu. Nesėkmingas mano projektas, nežinau, arba jeigu rasiu vieną kokių iš spawnerių labai greitai, mes jį iš karto paimsim. Turim visus resursus, susirinkam specialiai slaimus, farminau visą vakarą. Aš užtrukau kokias 4 valandas, kol vieną kartą pramiegojau pilną, tik kitą kartą atėjau, reikėjo dar pralaukti porą naktų ten, žodžiu. Pasaka be galo. Tai jo, nežinau kaip daryti iš tikrųjų. Kai, tai žodžiu, kai sugalvosiu kažką padaryti, ar gal rasiu, tada mes grįšim. Na ir aišku, šnekant apie Nether Fortress, visai, parėjau visai iš tikrųjų ne aš netoli, aš va ten buvau padešinę šiek tiek ir žiūriu, vobana. Ir čia, man rodos, va ten turėtų būti Blaze spawneris, bet nesimato, kad šitietų, na gal kai arčiau prieisiu ir aš iš toli. Neturiu, kaip to... O ten dar gali būti, neturiu šitų Optifine, tai aš nelabai galiu pažiūrėti, bet va čia jau yra promising, kaip sakant, tik tais reikės pasidaryti kažkur Nether portalą. Ir kažkaip man reikia nulipti, nes matot, jeigu aš čia šauksiu, man rodos, aš mirsiu. Nors toj palaukit, išmėginsim kai ką. Aš atrodo, turiu Feather Falling boots. Jo, turiu. Feather Falling 4, žiūrėsim kaip mane apsaugos. Ir, jaiks. Uf. Kodėl mano batai nepajautė jokio damage'o, nelabai žinau. Ir, yeah. Čia kažkas šaudėsi neblogai. Iš tikrųjų turėtume čia ir... Huja. Yes. Visai netoli tada, dabar reikia tik tais kaip nors įsikasti šitą chatą. Tikrai nežadu aš ten eiti kažkur už kilometrą aplinkui. Plius man, nu, gal nenorėčiau čia nukristi, tai gal biškį pasukim. Šitas pikeksas iš tikrųjų labai greitai kas ir ypač Nether Rack. Tai jeigu aš statysiu tą ir pagrindinę statymo medžiagą, kurią norėsiu greitai išjungti, aš panaudosiu ją ir... Chestas, Golden Sword. Man jo nereikia. Kaip tik iš šiek tiek pasieksperimentuosim, čia kažkas kitas matyt kasėsi. Čia išlipsim. Na, faktas tas, kad galų gale radom ir... Jo, čia kažkas kasinėjasi. Nu jo, čia labai pavojinga. Tik va dabar žinau, kurioje pusėje išėjimas, nu. Žinau, kad va ten kažkur bus išėjimas. O kur tiksliai, tai... Net koordinačių neužsirašiau, net nuotraukos nepasidariau nieko. Mhm. Ryliai kažkas klai naudoja kaip statybinę medžiagą. Nu, na, jis kažkas baisiai daug klai turi. Čia jau čia bus darius, koks jau čia pasidaręs, arba nežinau, šniaukšlys gal. Ir jo. Kur mano tas praėjimas, kur aš, nu, aš dar įrasiu turbūt. Tikiuosi nebus jie iškasę šitų spawnerių. Nors ne, čia ne spawneris, tai faktas. Spawneris buvo tenai, bet vėl kažkas iškasė. Ir spawneris tikrai čia nebus. Jo, čia nebus. Ai. Tokia mano ir sėkmė žiūri šį laiką šiandien. Nu, kai nesiseka, tai nesiseka. Nu, aš nesuprantu. O aš noriu tik gerą video padaryti. Nu, bent naudinga šiokį tokį. Ok. I see what you doing. Kur dar man čia ras? Ir viskas vaerzina labai lubose. Viskas labai aukštai lubose. Nu, dar čia nueisim, patikrinsim. Garsai tai wow. Nežinau, čia kaip nors įmanoma jai dar į šitą. Čia ir kažkas pasikasinėjo, pasigryfino blokų, man rodos. Jo. Man nelabai sekasi. Jo. Ok, aš tada vėl toliau einu ieškoti gero spawnerio vietos. Ar šiaip bent kažkur vietos. Nes dabar aš tikrai nieko nerandu, niekur nėra. Kažkur mes turim dar gastą ir mes jį sulapsim. Tai jo, gerai, aš lekiu. Na, mes ir vėl grįžom ir vėl turiu tiek gerų, tiek blogų naujienų. Gera naujiena, tai kad mes pasikeitėm jau Snapshotą ir dabar jau yra 14W02C, iš tikrųjų ką tik serveris atsinaujino į C versiją, prieš tai turėjom A ir B. Ir dėl tų snapshotų man nutiko porą neigiamų dalykų, bet pradėsim viską nuo gerų. Tai atsirado enchanting sistema normalesnė biški, galbūt normalesnė, nežinau kaip paveiks tam tikrus enchantus. Tai užsienchantino porą geresnių dalykų, pavyzdžiui, šitą turėjau ir Lucky Pick. Dabar daiktų pervadinimas kainuos daug pigiau, nebereikės labai daug su deimantus suvartot. Reperinimas taip pat biški pigiau kainuoja, vietoj 30 levelių jūs panaudoja 3 levelius nuo 30 ir jums nuima paskui 3. Ir aišku paskui didės karts nuo karto ir jums reikės turėti bent 3 Lapis Lazuli, jeigu norit naują užančiantinti, tai parodysiu. Aš daug kur čia mes turėjom, na, turim porą tokių kaip ir laisvesnių dalykėlių, tai galim padaryti. Wow, bet žinokit, šiek tiek, kadangi snapshotas visai nesiniai išėjo, tai FPS biški nepastovus, kažkas atsitiko, tai va. Dabar kiekvienam va, reikės šitų, tarkim, turiu kaip ir 26 levelius, galėčiau šituos du daryti, bet kai nėra Lapis Lazuli, aš negaliu enchantint. Ir kai užvedė pelę, rodo maždaug, kokius galima gauti, wow, Fortune 2 net galima gauti ant šitą piko, nice. Kokius galima enchantus gauti, tai va, jeigu turėčiau 3... Lapis Lazuli ir 30 levelį, aš galiu gauti Efficiency 4 tikrai. Ir plus dar porą random tokių, kaip ir gali būti iš vis nieko negausi, gali būti gausi gal Silk Touch, gali būti Unbreaking ir panašiai. Tai jo, kaip ir viskas su enchantinimu. Reperinimas taip pat pasikeitė, kaip minėjau, galima jau bet kurį įtimą pervadinti ganėtinai pigiai, tarkim, neenchantinau už vieną šitą XP levelį ir... Jo, reperinimas dabar neveikia kaip anksčiau būdavo, tarkim, būdavo už pervardinį ir tu gali daug ilgiau jį reperintą daiktą, tai už tą pačią kainą, ar na, bent truputį brangiau, bet dabar kiekvienas reperas, absoliučiai kiekvienas, kainuos žymiai brangiau. Jo, šią knygą buvau panaudojęs, uženchantino porą, buvau pasiruošęs, kaip sakant, eiti į Netherį, kur mes ir keliausim. Dėl to mūsų projekto teko atidėti. Ir teko atidėti dėl, ne mano kalties, dėl to snapshotą. Snapshotas rollbackino mūsų Netherį ir kadangi aš kasinėjus ir Darius būtent taip labai greitai sugebėjo tiesiog atjungti serverį ir pakeitę versiją. Kadangi Netheris rollbackinosi, aš buvau kažkur vidury, tarkim, kažkurio tako. Ir kai prasikaisiau porą blokų, na, vieną bloką, antrą bloką ir po apačia buvo lava. Tai pradėjau visus daiktus, kuriuos turėjau, absoliučiai turėjau. Visą tą gold OP setą turėjau, tą lanką kaip ir, o čia kažką mes matom. F3A. Ir tai jo, viskas resetinasi, tai viską iš naujo galim padaryti. Pavyzdžiui, aš čia pravedžiau savo portalą. Tai va, turim divanijus ir mes va čia, šiek tiek aš padirbau. Šiek tiek padirbau už kadro, nes iš tikrųjų čia labai daug laiko buvo, šitas mūsų portalas buvo beveik ore kabantis ir jo, čia Darius šiek tiek tą taką bandė praplėsti, bet biškai neteisingai padarė. Aš uždėjau čia hefstrabus, kad nesisponintųsi viduj mūsų visokie pigmenai, kurie erzina, kai vaikšto pro portalus. Nu, jie aišku gali įeiti dabar, kai mes neturim, tarkim, pro čia gali įeiti arba pro čia, jeigu būtų. Bet va čia sudėjau ženklus, kad apsaugau net ir portalą nuo gestų, visų naudoti half-slavai, kurie neleidžia spawnintis jokiems mobams, o sienams reikia daugiau resursų bei gražių idėjų. Tikiuosi maždaug bus išlaikoma viena tematika, jeigu kas išsprogdino kažką, prašom tvarkyti, kad tik jiems būtų saugu ir patogu. Ir jo, apsaugau patį portalą nuo šitų gastų, kaip ir tų, kaip jie čia vadinasi, nežinau, tų snowballų. Ir užsienčiantinau vieną bau, kuris kainavo daug pigiau užsienčiantinti ir daug mažiau laiko užtruko. Susirinkau šiaip random gearą, jį stengiausi reperinti kaip mano, na, kad turėčiau bent šiokius tokius. Ir jo, viską, ką mes buvom padarę, reikės viską iš naujo daryti. Velnes, velnes, velnes. Tai va, aš dabar galiu arba pasiimti su Silk Touch'u, arba su Efficiency 4, ta prasme, kad aš galiu, na, ne, iš tikrųjų reikėtų Fortune man dabar pikeksą pasiimti. Aš einu ieškoti šiek tiek daugiau šitų, kaip jie ten vadinasi, kvarco, man jo daugiau reikės, tai aš nenoriu, kad jie užimtų labai daug vietos, kai iškasi su paprastu pikeks arba su Fortune, tai iškasi su Silk Touchu, kad jisai būtų vienoje vietoje, nes vis dėlto paskui su Fortune galės iš jų daugiau išgauti. Plus nenaudosiu levelio, kai man jo nereiks ir, na, maždaug pamiršiu aš man rosios koordinatės. Aš pasižiūrėsiu. F3. Ok, koordinatės maždaug pasižymėjau. Jeigu reikės, ateisi pažiūrėsiu video. Tai va, žinau, kad tenai va, grinai, kur mano portalas buvo, tai mes jį va čia buvom ir jisai va toj vietoj kažkur čia buvo. Nu, maždaug plus minus kažkur toj vietoj. Tai, what, jockey, nice. Kaip čia skaitasi, pigment jockey. O jie, einu parsinešiu savo looting swordą. Jo, mes keliausim, galbūt gausiu net vieną Wither Skull. Ir žinau, kad dar vienas žmogus kažkuris turėjo dar vieną Wither Skullą, tai mes galėsim sulupt porą jų ir galbūt jeigu gausim visus greitai, mes galėsim nukauti Wither, tą visą skeletoną, ar kaip jis ten skaitasi. Ne, tiesiog Wither bossas. Tai jo. Nukausim jį, tai žinau, kad va čia yra grinai Blaze'ų, mačiau biškį, yra tas Fortress'as visas. Ir dar vienas geras dalykas, kad visi Blaze spawneriai atsirado, kadangi resetinos tas mūsų nederis. Ir jo, dar matote, aš papasakiau apie vieną mirtį, bet dar nepapasakiau pačią ketvirtą mirtį. Tai ketvirta mirtis, kadangi, na, vis dėlto snapshotas, nelabai stabili aplinka. Tai aš nu, nežinau, nes kurį čia pasimsim šitą gal. Jo, pasimsim šitą. Tai aš miriau nuo bloko lego. Blok lag, taip vadinamas, tai norėjau nederį savo portalą iš naujo susitvarkyti, kad būtų, na, visi galėtų prieiti, kad aš galėčiau nederį ir į spawną greičiau nukeliauti. Nes man labai toli ir vėlės. Ir kaip matot, šiek tiek pasikeitė mechanikos. Kiek žinau, nederiui ir šitam, kaip jis ten vadinasi, nederiui ir Endermenų dimensijai buvo skirta po vieną processing threadą. Tai anksčiau būdavo viskas ant vieno tiesiog, o dabar kiekvienas turi iš jų savo procesinimo, tokį kaip threadą ir jo, per daug aš nesigilinsiu, per daug jums neaiškinsiu. Pats dar per daug giliai, smarkiai nieko nežinau ir gali būti, kad tai viskas keisis. Nu, ateik čia, ateik čia. Jūs net keliese. Wow, tu vis tiek mane... O ne, čia skeletonas, ką jūs čia darot? Wow, žiūrėkit koks lagas. Ir... Nesakyk, kad servas pakybo... Dingstam, ne. Kas čia buvo? Ok, aš toj grįšiu, kai reloginsiuos. Be right back. Na ir vėl grįžom, nežinau, kas čia buvo, relogas man sutvarkė viską, lyg ir... O gal ir ne. Wow, kas čia vyksta? Aš bijau, kad aš paskui pigmeną pataikius ir man bus šakytės. Nu, duosi Wither Skullą gal, ne? O, aš Wither Skull noriu. Ir aišku, man nereikėtų. Šitą paliksim, tegul būna. Kažkur labai svarbioj vietoj. Bet jo, dabar visi nether šitie jau kaip ir atsitvarkė, tai nežinau, kiek čia visų tų spawnerių rasim, bet, na, tikrai dabar jau bus didesnis šansas man rasti tų spawnerių. Ir matot, kvarco kiek nemažai. Ir kadangi aš dabar portalą padariau šiek tiek aukščiau, na, kaip aukščiau, kažkas anksčiau, kai jį prijungia prie nether, jie paskui perkelia į, kad jisai būtų žemiau, po daugiau šito nether racko, nu, žymiai žemiau. Tai aš šiek tiek patvarkiau, kad jisai dabar, na, būtų viskas vienam lygiai ir... Ten foros, kažkas vaikšto. Čia nenorime patekti. Čia kas du. Bam. Bam. Užteks vieną? Ar čia tipo nuskyniau aš jumis į apačią ten? Tai bus, hello ir... Fėdė. Aš nesu deimantiniais armorais ir aišku gavau dar dropą, bet, nu, aš ten nekeliausiu žemyn pasiimti jų. Kažkaip manęs nevilioja. Okei. Suvalykim morkytę. Oi ne, vos nenukritau, vos nenukritau. Čia mačiau buvo Wither Skulls kažkur. Bent jau vienas, nu ir aišku, jis būtinai turėjo mane užvidarin. Ei, kaki, aš nenoriu mirti. Mano armoras nėra pats geriausias ir iš tikrųjų gerai, kad dar viską nėra iškasti visi šitie blokai. Tai mes galėsim uždėti daugiau slabų ir priversti sponintis tuos skeletonus labiau. Aha. Aišku. Nice. Nice. Jau galėsim tada greitai. Galėsim greit padirbėti ir looting swordas padeda gauti tos dropus, tai galbūt greičiau gausim. Ir jo, aš jau iš tikro kasinėtis šito kvarcu. Nelabai man čia žiūriu pavyko jo, nes mes nuėjom ieškoti Wither skeletonų. Ir net nepanaudojau. Wow, OP tier. Looting 3, Sharpness 4, Fire Aspect 2, Unbreaking 3, nu jo. OP Sword is OP, ar ne? Tai jo, man rodos, kaip ir tiek šį kartą užtenka, nes vis dėlto epizodas kaip ir ilgas iš kelių dalių gavosi, tai teks pavarkti, kol sueditinsiu visą, bet nieko, nieko, pavarksim šiek tiek. Tai va, snapshotas išėjo, vieną kart mirėjau nuo lavos, nes buvau kažkur įstrigęs, antrą kartą mirėjau nuo block lag, nes nuėjau obsidiano pasikasinėti ir tiesiog, na, nepasisekė, nespėjau, nu kaip aš nesuspėjau pamatyti, kad man jau lava kaip ir pasiglemžė, aš jau pamačiau, kai aš jau vos nebuvau įkritęs ir aš negalėjau pasidėti jokio bloko po savim. Tas yra labai, labai, labai blogai. Aišku, nieko nepakeisi, biški nervinausi, nemažai gėro pradau epic savo šitą epic lanką. Bet pasidarėm naują, update'as biški pagerino viską ir žiūrėkit, kokie mes pro. Tik pasakiau, ne? Ok, tai va, gerai, ačiū, kad žiūrėjot, jeigu patiko serija, nepamirškit paspausti patinka ir aišku pasidalinti su draugais. O aš su jumis tiksiu kitoje serijoje, taigi, ate.